Sveiki, malonu, kad esate prie savo kompiuterio ekrano ir žiūrite į mane ir skiriate man laiko. Ir turbūt ieškote geriausio savo šventės vedėjo. Turiu jums klausimą, ar norėtumėt, kad jūsų šventė būtų smagi, linksma, kupina gerų emocijų ir šypsenų, taip pat daug šokių ir muzikos? Skamba gerai, taip. Žinau, ką reikia daryti. Imkite telefoną ir paskambinkite man ir aš tikiuosi, kad mes susitiksime jūsų šventėje. Iki malonaus!